Bet manau, visiems reiktų pamatyti ledo rytulį, kad jie pajustų, kas tai yra. Manau, emocijos čia šiek tiek kitokios negu kitų. Visų pirma, šitas darbas tikrai nėra nuobodus. Čia nuobodulio nerasi nei kruopelytės, nes tenka ir nervuotis, ir džiaugtis, ir parėkti kartais, žinoma, tenka. Bet galų gale visumoj viskas sueina į tą, kaip jūs sakot, laimę, nes ir pergalės, ir palaimėjimai, viskas yra ta mokykla vadinama. Bet kai tu matai, kaip vaikai tobulėja, kaip jie auga, kaip jie pasisavina kažką naujo, ir tu viską tą stebi, ir žinai, kad iš dalies ir tu prie to prisidedi, tai, manau, yra didžiausia laimė.